kuria įtvirtinamos Lietuvai nepriimtinos sąlygos, aš negaliu. Nes mano įsitikinimu, šios sąlygos gali būti lemtingos Lietuvos ekonomikai, jos ūkiui, jos žmonėms. Ar šiandien aš klystu, parodys tik laikas. Tačiau dabar elgiuosi taip, kaip man liepia mano sąžinė. Ir todėl aš atsistatydinu iš Lietuvos Respublikos ministro pirmininko pareigų. Kas atsitiko? Viskas bus gerai. Aš klausau jūsų, profesoriau. Taip, aš klausau. Tu žinai, aš ką tik buvau įsijungęs televizorių. Mačiau kalbą žmogus labai panašus į tave. Veidas lyg ir tas, tik truputėlį perkreiptas. Judesiai tie, bet ot žodžiai ne tie. Gal sakau, ten buvai ne tu? Tik kad man atrodo, kad ten buvau aš. Tada blogai. Tada labai blogai. Tada tu brutas. Brutas? Brutas. Bet kadangi tu esi bernelis nuo Žemaitijos kalvų ir tikriausiai nežinai, ką tas vardas reiškia, aš tau išguldysiu žemaitišką. Tu esi Judas. Tu išdavikas. Tu pardadūžis. Bet geriau jau taip, negu visą gyvenimą grauštis, kad leidai savim pasinaudoti. Ir dar tokiam tikslui. O tau netrodo, mielasis, kad priešingai aš tau leidau pasinaudoti savimi? Tik tiek, kiek jūs mane palaikėt. Ir už tai aš jums dėkingas. Bet jūs, profesoriau, man nepalikot kito pasirinkimo. Aš matau, kad tu nieko nesupratai, ką tu šiandien padarei. Dabar tau atrodo, kad tu labai gudrus, kad minė tave nešios ant rankų. Bet tu labai greitai tau teks tuo nusivilt. Minė, mano mielas, dar ne viskas. Yra rimtesni pagrindai, ant ko viskas laikos. Ir kada nors... Kada nors tu suprasi, prieš ką tu pakėlėjai ranką. Ir kai tu leisi paskutinį kvapą, aš būtinai ateisiu į tave pasižiūrėti.